Sveiki, šiandien pradėsime apžvalgą Team Fortress 2. Team Fortress 2 yra nemokamas jau nuo vasaros pradžios, jei neklystu, ir jisai nemokamas yra apribuota galimybės visokios, pavyzdžiui, dėl daiktų. Dėl daiktų tai tik bus 50 vietų jūsų šitam kuprinėje, o jeigu nusipirksit premium, bus daugiau vietos. Toliau free yra, negali siųsti dovanų, tai gali priimti, o premium gali siųsti ir priimti. Free apriboti receptai. Toliau kaip ir viskas, man rodos, jei aš nepamiršau. Tad yra 9 klasės, tuoj parodysiu kaip su jomis žaidžiama, kokias jų galimybės, pliusai, minusai. Tad einam į tas buvo kiberzonai. Daugiau apie TF2 naujienas ar atnaujinimus žiūrėkite. Gal dėl to, kad rekordinu. Ir va, pakrovė. Toks va. Yra dvi komandos Blue ir Red. Tad mums tenka eiti Red. Pirmas yra skautas. Man čia ant kalbos įvysi. Čia va, skautas toks. Čia gali užsidėti ginklų kokių nori. Aš jau daug neturiu, aišku. Užsidėsim kepurę šitą. Mėga. Jisai greit bėgioja. Gyvybių turėtų būti 125, bet štai šitą beisbolkę nuima HP. Jisai greit bėgioja. Jis sutinkamas paimti pointus. Ai, čia savi susimaišiau. Čia yra keli mod, nu, modai, ne tai kad modai, bet žaisti yra nustumti karutį ar paimti checkpointus, nu, pointus, arba dar ot, kaip už, ou, gavau kokį hetą. Kažkas mums pasiūlė trading, nu pažiūrėsim, kas aš mūsų noriu. Jisai paprašė, kad parodyčiau. Tad čia skautus ir greit bėgioja, du kartus pašoka. Dabar parodysiu šitą Soldierį. Jisai tas naujas rastas hetas. Čia medikas. Jisai lėčiau eina, turi 200 gyvybių, bet dabar mane pahylina medikas. Ir spavis, šnipas lietuviškai. Jisai gali pasiversti kitus. Taip, toliau. Čia storulis hevis. Gali būti krytai išėjus. Snaiperis. Dabar parodysiu pyrą. Pyra yra. Jisai yra deginantis. Jisai leidžia ūnį. Geriausiai tikrintis pavyzdys, taip. Kitas spyra gali degint, bet neužsidegs jisai kaip kitas žmogus. Va, šaunį užsidegė. Gal ir nužudysiu. Ar nužudžiau. Dar jis gali atpūst raketą. Sudeginam, nors tai buvo respė. Oi, pralaimėjomės. Gerai, kitą parodysim, nu, jis manęs nematoja, gavo krytus. Gerai, paimsim kitą demonenas. Jis yra toks bombus sprogdintas. Turiu tokį šildą, kuris man... Taip, man. Jisai, nu, aš šaudu iš tokių granatų. Ai. Paskui.
Čia vis toras, jisai lietuviai neturi daug gyvybių. Jis įsuka ir šauda. Mes kitą turi, čia piršnės. Paskui, prie kitos klasės jėmam džinės, tai yra, jisai gali tai centri. Tokį. Paskui jį užgrydinėm. Paskui dispenserį. Ir galime jį užgrydinti, va iki antro levelio užgrydinsim. Jis taip saugai visas pasižiūri. Paskui trečias dar su raketam. Gal kad nors protisim. Paskui medikas. Medikas jisai hylina, užšaunį va. Kur eina man dabar 5%, tai paskui paleidė ir kad manęs nenužudytų. O ir to draugo prieš hylinu. Paskui eina snaiperis, kuris gali šauti iš toli nuo snaiperis, tai savaime aišku, ką įsidarom. Galima taip pat, va, vienas pasistatė, persistatė. Tad, čia pribaigė. Tada, spašnypas, kuris gali pasiversti, matoma. Aišku, dabar aš turiu deadringerį, kuris tik nušaunus mane, aš iškart pasiverčiu, nematoma. Va, matot, nematoma, jie manęs nemato, aš buvau pasivertęs į jų pyro. Pasiverčiu vėliau į nematomą, jie dabar mane mato. Va, patrėjau backstabą, dabar mane užmuš. Nu, šiuo apžvalga baigta, subscribe'inkit mūsų kanalą ir susitiksime kitose videose.